Šiandien važiuojam bakvitą pasidaryti. Tikiuosi, neprisiplosiu. Parkeliai tušti. Šis dainavos irgi. Vėjuka švilpia. Aišku, nėra taip šalta kaip vakar. Bet vis tiek, jūtimi nedidesnė nei reali. Bet nieko, čia tokie jau vieni paskutinių pasivažinėjimų man šią žemužę. Greičio didelio irgi nevystau, nes čia paskui bus bum. Važiuojam pas Pekarską, padarys man tą dviratuką, damušiu, sureguliuos sėdėsina, vairą, laikysena, nu ir turėtų būti kaip ir viskas. Sik, pas... Čia? Taip, va. Aš dviračių pas atvažiuoju. Jo, aš mano mašiną net netilptų. Taip. Supratau. Iš karto ir grįšiu. Tai gerai, jokių problemų, viskas, tada lendam į vidų. Jo, kroščiekas, nes negavau trakerio. Ne. Čia prieš pusmetį aš jį pradėjau rinktis, tai, nu, su tokiu keliausiu. Bandysiu. Ne, visko šiai gerai. Man nėra atrodo. Visko. Gal tik buvo kas biški niuansas su šakė. Pradžiai užsidėjau, buvo originali kitokia su diskiniais stabdžiai ir paprastais. Taip. Mes pirkom diskinę šakę, nepatiko diskai. Paskui, kai nusprendėm atgal uždėti, tubusas užsideda, bet jau pravaskus neužsideda, nes originalioj nebuvo tiek daug varžtų. Tai tiesiog užsakė laikiklius, privirino ir gavosi universalas. Jo. Dabar tas balnelis, man atrodo, tas varžtas labiausiai ant laisviausia, tai tas bruksas toks minkštesnis. Aš jaučiu, kad čiožį į priekį biškelį, yra čiožimas. Rankų nespaudėdavo, biškį važiuoja. Nu, jisai pakankam visiškai naujas, tai turbūt čia reikės ir patrumpinti tą vairą, nes, nu, man turistekais man per platus. Aš anksčiau su 62 centimetrų, o čia 72. Tai manau, reikia ir patrumpinti. Jisai turi jaustis, kad lygiai šiai turi stovėti. 73. Dabar taip, čia va niekur nepersikreipis, jeigu tiesi šitą koją nuimti. Nu, tada auriški šį priekį. Palinkį va šitą, dabar va taip kaip sėdi, leidžiam žemai. Kada pats padėjęs ne ten, kur reikia, čia matai, kai su klipsiniais, tai labai gerai. Jo, man sakė, kad... Jo, iš pradžių pasidariau klipsą. Jo. Čia toks labiau freestylinis. Jo, tai bet tai aš pagal maždaug klipso poziciją tada darysiu šitą dalyką. Pamink, trupučiuką noriu iš galo pasižiūrėti. Kokiu principu šitą aukštį nusistatė? Man nustatės. A ne? Dažius. Šlasarės. Nes aš matau, kad geras aukštis yra. 30 laipsnių turi. Nu jo, vis tiek bus gausis platesnis vairas negu anksčiau, o kai keliaudavo būdavo 62. Čia buvo 8 vis. 62, tai jie čia būdavo daugiau 26-kiam va visokiem. Jo, mano 26-kas jo ir buvo skotas. Bent to klibės ir nėra. Jo.
langą. Reiškia, ką pagrindę reikia pradžiai pasižiūrėti. Tai pirmoji reikia atsisėdę ant balnelio, kad nečioštum į priekį arba nečioštum atgal. Jisai turi būti toks savo kaip bliūdas. Jeigu tik tai jauti, kad čioži per daug į priekį, truputėlį pakelt nosį. Jeigu jis labai įdups, labai giliai įdups, tai tada aišku, jį reikia paveršti. Tiesiog, kad jisai pasitemtų odą biškelį ir tada jisai vėl atsistos į savo poziciją. Jo. Balnelį labai saugot nuo vandens, čia tai žiauriai. Čia vienareikšmiškai, nes jis gali per vieną naktį įdurti taip, kad paskui... A ne? jo. Geriau turėt kažkokį dėkliuką. Nakčių užmesti. Užmesti ant jo ir tada viskas tvarkoja. Ir rekomenduojama to brukso vazelinu jį ten kelis kartus per metus patekti. Jo. Pregnotus jis. Jo. Tai va, dabar du pagrindiniai ir esminiai dalykai. Reiškia, balnelio aukštis ir balnelio horizontali pozicija. Aukštis turi būti toks, kad kada pas tave šita koja yra apačioje, jin turi būti truputį sulinkusi. Jeigu mes išvedam va šitai pava tiesią ir va šitai tiesią, šitoje vietoje turi būti 30 laipsnių kampas. 30. Jo, va šitai pava. Jo. Yra vienas labai greitas būdas patikrinti, ar geras aukštis, kada pats esi, nu, apytiksliai, čia plius minus 5 mm tikslumo, kada pats esi su nestoru padu bateliais. Iškiši va taip po koją ir žiūri, ar tu pasieki pedalą visiškai tiesia koja. Aha. Jinai turi, gali net su basa koja šitą dalyką daryti, jinai turi taip va. Milimetrovkę. Biški kabin, biški nekabin. Jo. Vos kaboti virš pedalo. Virš pedalo. Bet būtent su kulnu. Aha. Nes kada va kulnas, tai jinai išsitiesia pilnai. Jo. Kada padedi, jinai biški sulinksta. Bet aišku, mes tau kai darėm, tai aš matavau 30 laipsnių kampą šitą. Jo. Tai jau, nes aš prisimatuoju tą kampą, šitą kampą, sudėdu ir atimu 180. Sekanti pozicija, kuri yra labai svarbi, tai yra, kada pedalai visiškai lygiagrečiai žemėj. Jo. Va šitas va kaulas, pagal vertikalę turi sutapti su pedalo ašim. Su ašim pedalo. Būtent su pedalo ašim. Jeigu yra per daug į priekį, tau gali skausmai mestis į klubus. Jeigu yra per daug, kad gal tu gali netgi kelius susižaloti. Nes tada gaunasi minimas ne vertikalus, o va šitoks. Ir šita pozicija, jinai yra, reiškia, tu kai va šitai pavarandiesi, tu tą poziciją pagauni stumdydamas patį balnelį. Nes pamatosi, kaip padirba kelias pirminė. Jo. Šitoje vietoje. Tai va, tai su balneliu kaip ir viskas tvarkoja. Dabar su vairu, tai aišku, čia yra labai individualu, bet vairo išlenkimas, jisai yra vis tiek toksai išsilankstis visas. Taip. Ir kada tu jį vartai, vairo galai kilnuojasi į viršų arba į apačią. Jie turi būti arba lygiagrečiai žemėje, arba iki 10 laipsnių pakilę į viršų. Daugiau nereikia, nes labai jau išlaužiamos rankos tada gaunasi. Tai pas patį buvo jisai truputėlį per daug sukeltas, iš karto gaunasi va šitą vietą, mes jį pasitiesinom biškelį. Jo. Į stabdžių rankenos pradedam nuo 45 laipsnių į žemę. Ir toliau idealiausiai yra pagauti va šitai palatiesią ranką aš va kai uždedu, jinai man turi užsidėti ne į taip, nu šitaip dar galima, šitaip ne. Nelaužti. Iškart laužia riešus. Jo. Nes tu tiesiog pradedi važiuoti išlaužtum rankom visą. Nu šitie atstumai visi taip pagal delnų plotį, kad pasiekiamumas būtų, bet kad netrukdytų. Jo. Nu tai kaip ir viskas, vairo iškišą mes sumatavom, pas tave čia yra panašiai apie 80 laipsnių, tai yra... Nes daugiau 90 jau viskas pas tave pertims, va šitoje vietoje skausmai įsimės. Kuo arčiau, tuo sugadinė aerodinamika, kas turizmui neaktualu yra. Bet už tai sėdė, aukštai patogiai. Jo, kaip ponas. Jo, tai jau trumpai ir papasakojau. Dabar toliau. Jeigu pats važiuodamas, ką gali pajaust? Nu, šitų skausmų turėtų nepajaust, nes vairas tikrai yra. Man yra tik vatirpė šitie du pirštai. Dabar šį pirštai labai dažnai tirpsta dėl dviejų tokių, nu vienas daug maž aiškus dalykas, bet kitas ne. Jie gali tirpti dėl to, kad pas tave yra rankenos pozicija bloga. Aha. Ant užlaužimo yra ir tada kraujas blogai teka va šitose vietose, tau gali būti. Tai šitą dalyką gali pagaudyti biški keisdamas kampą rankenų. Jeigu jauti, kad pradeda tirpti pirštai, tu va tavo suportą trupučiuką pakelk į viršų. Bet nu, pas mane buvo lygus, tai teoriškai tada turėčiau čia atlaisvinti ir... Ne, tada yra kitas dalykas, dėl ko, vat, keistas dalykas, dėl ko gali tirpti pirštai. Čiuoži į priekį ant balnelio. Aha. Ir tada viskas pas tave eina ant rankų, nes tu įsirėmęs rankomis. Jo. Ir labai dažnai vat, tas dalykas būna, žmogus sako, tirpsta rankos, tirpsta tas.
Pasižiūri, balnelis stovi. Reiškia viskas, jis čiuožė į priekį, visas krūvis ant rankų, ant riešų, jam pradeda čia kraujotą kanų dėgį. Toliau pirmoji į balnelio poziciją. Horizontali balnelio pozicija. Toliau. Jeigu jauti, kad po ilgesnio minimo metasi skausmas va iš šitas vietos. Aha. Reiškia, reikia balnelį, patį balnelį stumtelėti keliais milimetrais į priekį. Ai. Būtent į priekį, nes reiškia pas tave nesusiveda tiksliai kelio girnelio su pedalo ašim. Jeigu po ilgos kelionės paskauda klubus naktį ir taip toliau, tada reikia balnelį per kelis milimetrus atgal. Reiškia, viskas labai paprasta. Labai daug kelis su balneliu darbo. Būtent. Beveik. Aišku, ten klipsai, bet kadangi pas be klipsų važiuoji, su klipsu tiesiog tiksliai kojos poziciją gali pasistatyti. Tai čia jau kaip ir ne. Bet šiaip, reiškia, pagrindė tai yra va, būtent tai. Dar šitos vietos gali skaudėti, jeigu balnelis yra biški per aukštai. Bet čia mes kadangi tau sumatavom tos 30 laipsnių gražiai, tai jo aukštis kaip ir geras. Antras dalykas, bruksas jisai dups, jo. Tu leisisi žemyn. Nu tai va, tai trumpai viską ir papasakojau, ką. Pats turbūt įsirašiai, pasižiūrėsi, atsiminsi. Jo, ir auditorija atsimins. Dar klausimas dėl pačio balnelio, žinau, tas yra, čia B7 neklystų pas mane tas. B17. Jo. Taip. Ir tas B17 Imperial, kur su tarpu. Imperial yra su tarpu. Jo, tai man labai irgi komentavo, kodėl šitą ėmėjau, o ne su tarpu. Nežinau, sakau, man rekomendavo draugas, tai ir jį pasiėmiau. Šiaip pasakysiu, B17, jisai yra gal populiariausiai naudojamas ir jisai yra pats patvariausias. Nes tas, kur yra su skyle, jeigu jisai pradėjo drėgti ar dar, kai jisai dar labiau vėtis, kaip iššokas. Tai dar jį dar labiau prižiūrėti reikia. Jis, nu, faktiškai taip ir gauna, skylė per vidurį. Jį tempinė daugiau reikės, jisai tiek gali netarnauti, tiek tarnau šitas. Nu, sakė, šitas blogiau prostatai. Kaip kam? Pavyzdžiui, čia biški individualų. Yra žmonių, kurie mėgsta važiuoti būtent su skylę. Jiems ten atsieiti vėdinasi, spaudimo nėra toje vietoje ir taip toliau. Jo. Man, pavyzdžiui, asmeniškai, kiek aš esu bandęs važiuoti, man ne. Man turi jokių skylių nebūti. Turi visų plotų gražiai atsisėti. O bruksas, nu, jis toks daiktas, jis yra išsėdimas. Vis tiek jo negalima duoti kitiem važiuoti ir taip toliau. Čia yra tavo sėdinė pagal tavo kaulus, pagal viską. Tu įsisėdėsi, tau bus patogu. Jo. Tai va, aš kaip ir sakiau, jį prižiūrėt, nes labai nuo vandens saugoti ir kas nuo kartų tep su bruksu vazinu. Ir tep ne tik iš viršaus, bet ir iš apačios. A, ir iš apačios? Iš apačios, jo, nes būtent čia yra impermanas. A. Nu ir matysi, kada jau dobė pasidaro patem. Rakčiuką turėsi, turi. Turiu rakčiuką. Jo. Turiu rakčiuką. Kas nuo kartų patem. Šiaip gerai, viskas sėdysi dabar normaliai, šie kampai yra geri, viskas kaip ir tvirba. Važiuos. Paruoštis dvirtu. super. Įkišau į vonę nupauk, nes buvo pilnos sniego, kol grįžau druskų. Paskui rudyjo. Nu, ką, sureguliavo. Patarimus patys girdėjot, manau, ir jums pagelbės kažkas. Pasidalinavo patirtim tokia. Tai va, dviratukas paruoštas. Ir be to dar turiu gerą jums naujieną, tai labai visus kviečiu gruodžio 30 dieną į KTU Santakos slėnį ir ten padarysiu pristatymą, kur bus sekanti mano kelionė. Kada iškeliausiu ir panašiai, tai žodžiu pasisidėsim, pasišnekučiuosim, labai kviečiu pasiimti dar savo kažkokio užkandžių, gėrimų, kad būtų ta jaukesnė atmosfera. Tai Santakos slėnis yra štai va čia. Jo, tai turėsim auditoriją. Niuansas yra tas, čia jau ne mano taisyklės, o KTU taisyklės, kad gali dalyvauti tik tais 60 žmonių, tai komentaruose pridėsiu Facebook eventą, tenais užsiregistruosit ir formoje. Ir daugiau negali dalyvauti žmonių, faktas ir su galimybių pasais, tai sorry dėl to, norėtųsi, kad kuo daugiau žmonių ateitų.
ir būtų smagiau, bet, nu, tokios taisyklės. Plius, ir šiaip nežinau, kiek žmonių gali ateiti tarp pušventi, vis tiek čia žmonės išsilakstė, švenčia ir panašiai. Tai gal net tiek ir nebus, bet bet kokiu atveju kviečiu, padarysiu skaidrių, pristatymą, pabendrausim, bus fun. Kadangi pats iš savęs pristatymas tai nebus ten kažkokio nežmogiško ilgumo, nes tai tik bus pokalbis apie būsimą kelionę, tai faktas, nu, yra daug tų nežinomųjų, tai todėl bus ir, manau, nemažai diskusijos su jumis pabendrauti, šiaip padiskutuoti kažką, tai toksai va renginukas, prieš paskutinę dieną 21 metų, tai toksai kaip ir metų užbaigimas, 7 valandą vakaro, jo. Tai visą informaciją rasite dar Facebook'o evente. Ir tiek, tai gražių ir jaukių jums švenčių, ramaus pasisėdėjimo ir susitiksime, tikiuosi, gruodžio 30. Ačiū, kad buvot. Čiau.